Meška šiaurėje. Čia aš įdėjau šiek tiek atnaujintą dabar nuotrauką, bet jie anksčiau atrodė kitaip. Ir man jos gal anksčiau gana patikdavo, bet dabar jeigu man Fortūna nepatinka, tai ir Meška šiaurėje ko gero nelabai patiks tik to, nes man jų skoniai kažkodėl labai labai panašūs. Todėl aš ir dėsiu juos į panašią vietą.